Kokia tai vieta mūsų? Ne? Kokia čia vieta yra? F-diezas. F-diezas. Visų. Čia F. Čia F. Tie du F-diezas, čia F. Kada autriškos ištraukės, tai kad kokia mane daryti? Kas jis sako, kad tu? Nu, jau tik. Šiam galvės kitus galimus. Kodėl mėgami? Vyrai kažkur joja. Kodėl jis joja? Со своим, а сейчас уж скоро отсюда жуковку.